Įbėga moteris, tokia dar faina, labai simpatiška, pas terapeutą savo, pas gydytoją į kabinetą, sako, atsiprašau, sako, gydytojau, ar ne pas jūs šią liemenėlę palikau? O, ne, sako, ne pas mane, žinoma. Ai, supratau, tada pas, vadina, sakiu, gydytoja. Neapsigaukit. geras. Niekas, sako, niekas nėra matęs Čiako Noriso verkiančiai kitos dienos, kai šis atvyko trumpam į Lietuvą ir mėnesį pabandė išgyventi iš lietuviško atlyginimo. Bet užtat jam pavyko pravirkdyti svogūną. O taip. Reiškia, policija, kelių policininkai apklausinėja žmogų, sako, nu, jūs gal galit mums paaiškinti, kodėl važiavot? Pradėjot važiuoti per raudoną šviesoforo signalą. Jūs jaučiat, ką padarėt? Sako, čia yra, nu, profesinė liga. Kaip suprast profesinė liga? Nu, aš fotografas. Labai gerai. Restorane. Vyras ir žmona sėdė prie stalo. Prie vyro prieina gražuolė ir tiesiog nieko nesakius, ot pabučiuoja žandą. O tai kas čia tokia, sako žmona? Ha, palauk, man tai dabar labiau reikia sukti galvą ir paaiškinti jai, kas tu tokia esi. Oi, koks. Baisi situacija. Taip, kur aš čia pamečiau visus? Taip, yra. Žodžiu, vairuotojas važiuoja, kažkaip nepamato žmogaus, eina į vieinančią gatvę, bumt. Na, taip, ne per stipriai, bet taip permeta per kapotą, tas per stogą nusivarto, nukrenta, lyg ir gyvas. Reiškia, viskas gerai, stojasi. Tas vairuotojas išbėga ir rėkianto pėsčiojo. Nu, atsargiau, sakau tau. Sako, atsiprašau, ką jūs mane dar atbulinį žadat pertrėkšt? Dar vienas. Civilinės aviacijos stebuklai. Pusryčiai Londone, pietus Niujorke, vakarienė Buenos Airese, o bagažas Varšuvoje. Yra viena taisyklė Seime. Yra tik vienas būdas neužmigti, kai kalba kolega Seimo tribūnoje. Tas kalbantis žmogus turi būti tu. Oi, koksai kandus. Gerai, dar vienas. Taip. Kurgi aš pamečiau? A, ginčą su moterimi, tai kaip raganosio medžioklė ietimis. Jeigu pirmo argumentu nepatiesiai, tai tiesiog bėk.